Sveiki, gerbėmieji ir gerbimosios Bitlakiaus remontų žiūrovėliai. Štai ant mano darbastalio, kleckastalio siunta, kurie pas manęs atėjo iš Mažeikių, nuo Mindaugo. Ir žmogus susisiekė su manimi per Messenger, atsiuntė vaizdo įrašą su šio daikto, kuris čia yra problema. Na, o čia yra PlayStation 2 slimukas, kuris tiesiog dirba traktoriaus režimu. Tuoj išgirsite, ką tas reiškia. Ir nerandu įėjimo į šitą dėžę. Mindaugas atsiuntė čia konsolę, kad aš ją įvertinčiau, ar nereikia keisti lazerio ir panašiai. Bet pagal jo atsiųstą video buvo aišku, kad ne lazerio ten problema. Bent jau man tai pasirodė, kad aišku. Bet aišku tai, kad čia niekas dar kol kas neaišku 100% ir reikės viską aiškintis. Štai su kokiu pliusu konsolė pažymėta, tipo, kad jai reikia greitosios pagalbos. Taip, matote, ir liptukas garantinis jau čia ardyta. Galbūt jau yra ir taisyta. Modelis SCPH-75003. Šiek tiek jau vėlesnis leidimas. Pažiūrėkime, kaip čia reikalai. Atrodo neblogai. Tai tuoj susirasiu maitinimo bloką. Pajungsiu, įdėsiu diską ir pratestuosim. Pažiūrėsim, kaip jis birbė. Kągi, štai maitinimo blokas jau čia. Konsolė pajungta. Štai dega jau raudonas LED indikatorius. Ir dar į ką norėčiau atkreipti dėmesį. Į šitą disko spindelį. Jį sukant, aš jaučiu, kad jis į kažkur trinasi. Matote, jo neina tai padaryti, kad jis prasisuktų greitai, jis yra stabdomas. Aš tiesiog jaučiu, kad jis turi pasipriešinimą. Hopapa. Čia net nereikėjo jėgos. Ir jis nušoko šalin. O čia tai bajeris. O čia paliko tas metalinis padukas, kuris būtent yra užmautas čia ant ašies. O ant to metalinio paduko dedasi va tas spindelis, ant kurio maunasi pats diskas. Nu ir žinoma, kad jau čia taip išėjo, taip viskas lengvai nuimti, tai man tai reikėtų pakelti šitą į viršų. Nes aš jaučiu, kad šitas priešinasi, jis yra prispaustas prie pat motoro. Nu bet gerai, įdėkim, kad jau čia iki tiek daėjom, įdėkim diską. Tai atsinešiau labai gerą diską. Tokio, kurio nebūtų gaila subraižyti, nes ant jo jau tiek brėžimų, kad daugiau ko gero nieko jau nepamaišysi. Čia irgi šioje pusėje, ulele. Nu ir bandau uždėti. Pats diskas netrodytų, kad kažkur trintusi. Nu, bet uždarysiu dureles ir jis turėtų taip pat džergšti, kaip per atsiųstą Mindaugo video. Lala, čia kaip koks laser disk panašiai. Oh, wow. Na, jūs girdite patys. Čia tikrai nėra gerai su ta konsolė ir jau kaip ir pamatėme prieš tai, bet dabar dar parodžiau, kaip jis garsiai dirba. Štai kaip greit sustoja diskas, na, žinoma, ten yra stabdis, kuris jį stabdo, bet jeigu aš jį atlenkčiau atgalios, diskas turi stabdį dar vieną. Ir tai, kaip sakiau, yra
būtent ta dalis, kuri yra po tą plastikinę spindelio dalimi, tai vat būtent metalinė. Aš jaučiu, kad jinai trinasi į patį motoriuką. Tai dabar netgi neardęs konsolės, aš turiu tolygiai užkišti tenais nagus. Vėl negrėptų, esu apsitrumpinęs kaip reikalas, bet šiam atveju jie labai praverstų. Va dėl ko šūdmeistriai visada atrodo netvarkingi, nes nagai yra jiems reikalingi. O kaip man dabar suimti tą metalinį spindeliuką tenais, kad jis yra lygiai su paties motorų dydžiu. Tuoj pagalvosiu, ką aš čia galėčiau padaryti. Vis dėlto konsolė pasirodo nėra ardyta. Bandžiau atlupti šitą tuo lipduku užklijuotą varžtavietę ir čia nebuvo dar pjauta. Tai aš jau padariau du pjūvius, atsidariau dangtukus varžtų, kojeles nusėmiau ir atkreipiau dėmesį, koks čia vienas varžtas nurudyjęs. Čiagi ženklas, kad šita konsolė yra pabuvojusi labai jau drėgnoje vietoje kažkur, o gal net po lietaus. Tai dabar atsuku varžtus ir žiūrėsim, kas dėsis viduje. Kągi varžtai irgi išsukti ir nuimam dangtį. Šiek tiek gyventojų čia buvę. Kažkas pynės voratinklis, Spider-Man'as gyvenęs šioje konsolėje. Ulele. Čia irgi pilna nešvarumų. Mindaugas minėjo, kad garsiai veikia ventiliatorius. Nors jame nėra ten tiek daug užterštumo, bet galėsiu išvalyti. Svarbiausia man dabar žiūrėti, ką man daryti su šituo nusėdusiu visu disko sukimosi spindeliu. Na taip, jis tikrai yra tarsi prispaustas labai žemai ir dabar man aišku jį daug patogiau čia prieiti kilstelti, bet negalime per daug lupti, nes galiu nulupti visą motorą, nes čia viskas tiesiai ant motoro, viskas lituota. Reikia labai atsargiai, bandau čia vieną ranką kilstelti ir atrodo man pavyko. Štai, jau jokių pasipriešinimo nebėra, rieda motoriukas tralele. Galėčiau dar šiek tiek kilstelti. Taip, na atrodo remontas bus padarytas, bet čia reikėtų dar įtvirtinti jį, kad jisai... Va, dabar jau sukasi ok, normaliai. Įtvirtinti klyjais ar kažko panašaus, kad dedant diskus jo vėl, kaip sakyt, nenustumti į apačią. Tai dabar vėl pajungiu maitinimo bloką ir bandysiu įdėti diską. Again. Vėl šitą nuostabų diską. Uždėkim ant čia ir pažiūrėkim, ar jį nuskaitys šitą konsolę. Dabar man reikės paspausti šitą jungikliuką, kad sujungti disko nuskaitimo switchą ir šitą. A, tiesa, pirmiausiai reikia dar įsijungti konsolę. Nu va, tai aš suprantu. Va, šitaip tyliai turi veikti PlayStation 2. Lazeris sunkiai darbuojasi, galbūt dabar tarp lazerio ir disko skaitomosios pusės nėra gero atstumo. Bet atrodo, žaidimas yra pagautas, koks jis subraižytas bebūtų. Aš tai matau, kad diskas ėmė stabiliai suktis. Reiškia, viskas kaip ir ok. Tai reikėtų patikrinti dar pajungus prie televizoriaus. Nu, bet naujienos geros. Dabar gal aš jau įjungsiu televizoriuką ir pasižiūrėsim, kaip ten bus vaizdelis. Taigis, o kaipgis, dabar išbandysim, kaip veikia lazeraitis. Dabar vėl nuspaudžiu čia esantį jungikliuką ir štai čia. Pažiūrėkime, ar greit aptiks diską. Reading disk. Opa, pa! Nu, Mindaugėlį, lazerio čia tikrai
keisti nereikia. Kaip sakant, brangaus remonto jau išvengiam. Tai džiaugiuosi tuom. Ir turbūt ir tu džiaugsiesi, kai matysi šį video. Bet pala, pala. Dar išbandom, kaip veikia CD diskai jame. O čia turiu PlayStation žaidimą CD diske. Irgi toks mano darbinis testavimo diskas. Tai jeigu pirmą kartą matysi, tai va čia DVD diskas PlayStation žaidimas, CD diskas, tokie būdavo mėlyni. O, abu PlayStation 2 diskai. Tai dabar įdedu CD. Pažiūrėsim, kaip laikosi CD lazeris. Va, įdėjau ir kad matytųsi. Spaudžiu šitą ir spaudžiu šitą. Žiūrim, kaip bus. Taip, CD diskai veikia taip triukšmingiau, bet kaip matote, irgi nuskaitė gana greitai ir stabiliai. Nu kągi, dabar belieka įtvirtinti šitą galvutę. O šitą galvutę dabar esu matyt pataikęs atstumą. Labai gerai, viskas skaito, kaip matot, viską greitai. Tai dabar man reikia čia truputėlį super klijų ant šito centro uždėti. Ir tuo pačiu ant čia esančių šonų. O gal užtektų tik ant centro, nes jeigu ant šonų uždėsiu, tai šitas aparatas taps jau nebereguliuojamas ir nebe taisomas. Bus labai sunku jį išjudinti. Tai gal aš uždėsiu tik ant centro ir tuo pačiu užmausiu šitą spindelį, kad jis jau nebenusimtų taip lengvai. Štaigis, taigis. Pasimiau paprasčiausių super klijų. Atsisuku. Ir dabar mažyti lašiuką. Mažyti lašiukėlį. Užlašinu tiesiog ant pačio centro. Va. Ir jis dabar nutekėjo, užsidėjo ant ašies, tuo pačiu priklijuos šitą visą spindelį prie ašies ir įtvirtins šitą patį jau disko uždėjimo lėkštelę tą pačią. Va taip. Štai taip. Ok, kol kas atrodo viskas ok. Užsidarau klijus, kad čia kažkur neapsitaškyčiau kaip visada. Dabar, ką aš eisiu, tai tiesiog eisiu išvalyti konsolę. Galbūt netgi galiu atsiveržti šitą ventiliatorių, bet nors jis labai tyliai veikia. Jis veikia normaliai. Štai kaip pučia vėjelį, plevesuoja voro tinkliukas. Tai aš dar va, išvalysiu tuoj šepečiu visą konsolę nusinešęs prieš šiukšliadėžės. Nu ir tada darysim testą, žiūrėsim, kaip veikia patys žaidimai. Ai, nu, gal sakau, bus kam įdomu, kaip tas šepetys veikia. Tai parodysiu. Matot, konsolė visa pilna dulkių, o šepetėlis čia toj vietoj labai gerai. Kas svarbiausia yra, kad negalima per patį lazerio lėšį braukti juo, bet visur šalia, va visokie gumulai, išeis šalin nuo bėgelio. Jau žinoma, šiuo atveju reikės pertepti naujų tepalų visą mechanizmą, nes jis paliks sausas čia. Vat ir sraigę tuo pačiu išvalysiu ir ją pertepsiu naujų tepalų. Šiaip pats lazeriukas, kiek suprantu, vaikšto normaliai. Šitos skardelės lenkti nereikia. Jinai dar turi puikų spaudimą. Matot, neprašokinėja diskas, trt, nėra taip. Tada viskas gerai. Na, o šleifas dar yra normalus ir diskų negadina, jo keisti irgi nereikia. Būna tokių atvejų, kai šleifas išsilenkia taip aukštai, kad pasiekia disko skaitomąją pusę ir tada jau diskus pradeda braižyti. Šitame, kaip matau, aparate tos problemos nėra, tai šleifo irgi keisti nereikės. Nu va, švarėja, kompiuteriukas jau šiukšliadėžė pilnėja visokiausių tai dulkių.
Na tikrai, nešvarumų čia buvo, bet ne tragiškai. Tiesiog normaliai naudotas PlayStation 2. Nei mažai, nei daug, kaip sakant. Žaidė, džiaugiasi, bet neuždrožė. Tik kažko vat spindelį biški nubalnojo buvo. Arba nuspaudė kažkas smarkiai, triekštelėjo diską, dėdamas į konsolę. O šiaip čia didelės problemos nėra. Svarbiausia man pasaugoti lazerį, kad jo čia nepridulkinti tų nešvarumų. Nes tada jau tikrai būtų problemų, jeigu uždulkėtų lazerio lėšis. Dabar kol kas problemų, kaip matėt, nėra su disku nuskaitimu. Tad ir lėšio liesti nereikėtų. Svarbiausia dabar pašalinti tas dulkes. Kaip sakant, apgerbti konsolę. Ir po to reikės pertepti naujų tepalų. Tai štai, dabar jau vidus kaip ir blizga. Dar šiek tiek gal skudereliu kai ką prieisiu, kur čia šerpetukas neįveikia, nors kol kas dar nematau tokių vietų, bet atrodo viskas švaru. Tai vėl grįžtam prie stalų. Kągi, grįžtam prie stalų ir pas manęs jau naujas įrankiukas. Dabar aš čia pamačiau, kad būtent šioje vietoje, kur lazerinė galvutė vaikšto ant tos sliekinės pavaros, yra daug nešvarumų štai čia. Ir aš kitaip niekaip neinu privalyti, išvalyti, kaip tik atsukus šitą visą skardelę ir ją nuėmus. Ir tik pažvelkit, kas čia darosi. Wow, wow, buiva! Čia viską reikia išvalyti. Nu ką, daug čia aišku valymų irgi nebus. Pasiimu dantų šepetuką savo patį geriausią. Ir va tiesiog ant delno galiu parodyti, kiek apnašų čia nusims. Va. Ove. Štai kiek čia buvo tepulo jau susenijusio, sukietijusio ir visokių dulkių prineštų. Tai va dabar jau, kai viskas čia švaru, galiu vėl įdėti šitą vietą tepaliuko ir susukti atgal. Tiesa, žinoma, kol esu nuėmęs tą skardelę, labai lengva išvalyti sliekinę pavarą. Štai irgi tuo pačiu dantų šepetuku. Išvalau ją nuo visų apnašų. Jinai vėl spindi žalvariu. Nu ir dabar dėsiu tepaliuką. Na, o tepaliuką naudoju tą savo mėgstamą, naudojimu, kaip vadinamą, ličio tepalu. Nežinau, ar aš iš kažkur esu pasigavęs neteisingą jo pavadinimą, bet kas žinote, komentaruose parašykit, kaip tiksliai jis vadinasi. Štai va, jo toks užrašas, XI-2. Bet kažkur esu nugirdęs ir matyti įsiminęs, kad čia yra ličio tepalas. Ne ličio jonų, bet tiesiog ličio tepalas. Ir dabar va, pirmiausia, jo įdedu į tą va, plasmasinė vietelė, kuri vaikščios ant sliekinės pavaros, kad čia viskas būtų smut, kaip sakant, slystų, kaip sviestų patepta. Nu, šiuo atveju ličio tepalu. Su mediniu dantų krapštuku viską darau, kad nepažeisti plastiko metalu, kad nesubraižyti. Nu ir tuo pačiu, dar žinoma, ant pačios sraigės visur, nu taip, normaliai, neskūsdamas, uždedu to tepaliuko. Čia turi irgi, kaip sakant, viskas važinėti tyliai, be jokių džedžgesių, be jokių garsų. Ir tepalo čia reikia. Tas košelis tikrai čia nepablogės, kad bus uždėta. Nu ir gamykliškai, žinoma, jos čia yra visada uždėta. Tik jinai išsivažinėja, susenėja, sukietėja, ištrupa arba išeina dulkimis. Tai va, dabar vėl uždedu kojelę ir prisuku varžtelį. Štai jau vietoje. O dabar, žinoma, tuo tepimas dar nepasibaigė. Reikia užtepti tepalo į vieną ašies pusę ir į kitą ašies pusę, nes čia pastoviai vaikšto lazeris, čia pastoviai yra darbas. Tad čia turi irgi eiti viskas slysti normaliai.
Va, ir tepalo irgi nepaskundžiu, į vieną, į antrą pusę viskas ok. Nu ir trečia vietelė irgi labai svarbi, tai yra būtent tas bėgelis, kuriuo laksto irgi lazerio kita pusė. Čia irgi uždėsiu riebiai to tepalo, kad jis greit neišgaruotų. Čia galima būti jo ir daugiau. Štai taip, į vieną pusę įdedu. Biški nukrito ant skardos, bet nieko baisaus. Svarbiausia neliesti rankomis paties lęšio. Ir jokių būdų ten neužtepti tepalo. Tada jau tikrai nebūtų gerai. Reikia jį saugoti. Na, o čia tepalo gali būti labai riebiai. Kuo riebiau bus, tuo ilgiau laikys. Čia visą laiką jis turės drėgmės, to sutepimo ir vaikščios smooth. Va. Taip. Nu, dar liko ant pagaliuko, tai numesiu ant ašelės ir ant sraigės. Lai būna čia jo daugiau, tas nebus blogai. Štai taip. O, kaip labai smagiai laksto čia mechanizmukas. Na, nu, dabar reikėtų ką dar padaryti, tai va pabandyti įjungti. Dabar tiesiog įjungti ir pažiūrėti, kaip veiks su diskais. Konsolė vėl pajungta į maitinimą ir prie AV. Dabar jungiu ją power, nuspaudžiu abu sensorius ir žiūrėsim. Ar užsikraus šitas subraižytas diskas? Oi, labai gerai pagavo iš tikrųjų. Kaip tokį subraižytą diską? Iš karto pažino. Bet there is no data? Kažkas iš to, ne to. Palaukit, dar bandom. Kaip ir sakiau, šitas kompaktas yra žiauriai subraižytas. Ir jį sunkiai ima netgi puikiausios būklės PlayStation'ai. Resetinu konsolę. Noriu, kad žaidimas užsikrautų. There is no data. Gerai. Atsinešiu ir švaresnį diską įdėti pabandyti, bet kadangi čia turiu jau CD diską, tai pabandysiu dar uždėti ir CD diską. Aišku, jis yra irgi smarkiai mano jau daugybę testų praėjęs, daugybę lazerių šleifų matęs, visokių blogų ir subraižytas, bet pažiūrėkim, o gal pagaus? Nauji lazeriai jį tikrai pagauna. Na, čia irgi, žinot, jau ne naujas lazeris, bet aš vis tikiuosi, kad turėtų pagauti. O, čia jau labai gerai, geras ženklas. Ok, now loading. Nu, aišku, CD lazeris visose PlayStation'ose dažniausiai būna daug geresnės būklės negu DVD. PlayStation 2 žaidimai vis dėlto daugiausiai ėjo DVD diskuose ir būtent dėvėjusi DVD diskas. Aš einu atsinešiu švaresnį DVD diską ir bandysim dar DVD lazerį. Va, atsinešiau jau iš savo kolekcijos žaidimą VRC, bet diskas irgi nėra tobulas. Jis turi pabraižimų, štai, tikrai parodau, kad diskas yra ujujui matęs gyvenimo, bet šitą jau nuskaito daugumą PlayStation 2 konsolių ir silpnesniais lazeriais, tai dedu šitą diską čionainas ir resetinu konsolę. Nuspaudžiu abu jutiklius. Nu, jeigu jau šito nepaims... A, ne, šitą paims. Jeigu jau šito nepaimtų, norėjau pasakyti, kad tikrai lazeris jau turi problemų. Bet ne, atrodo viskas bus ok, žaidimas yra atpažintas,
Ir tikrai turėtų tuoj pasirodyti va, Sony Computer. Ok, pažiūrėkim, kas čia daugiau rodys. Ai, aha, nu čia turėtų gal koks filmukas dar būti. Norėčiau pamatyti, kaip eina būtent filmukai. Va, reklama. Evolution Studios. Ach, taip, čia kalbos pasirinkimas. Nu gerai, daugiau išbandysim šitą disko veikimą, kai surinksiu konsolę, bet dar kai ką parodysiu. Su šito dalimi jau viskas kaip ir ok, bet dar pajutau, kad būtent viršutinėje dalyje sunkiai atšoka open mygtukas. Nu dabar gan neblogai čia atrodo, bet dėl to yra kaltas štai šito mechanizmo užsiteršimas. Bet dabar vat kaip noriu parodyti, kad blogai, tai jis ėmė gerai veikti. Matyt, prasivaikščiojo, bet vis tiek, va, stringa. Žodžiu, aš jį irgi taip pat išardysiu ir išvalysiu, bei sutepsiu tepalu ten iš vidaus. Čia jisai paprastai va taip išsiardo. Spiruoklį nuspriegė, bet matau, kur jinai ant žemės. Va čia matot, kiek yra dulkių. Va, ir jinai šitą detalę vaikščiodama turi daug abrazyvinių dalelių nugalėti. Ir ta spiruoklė neužtenka jėgos. Tai čia būtinai reikia išvalyti, na ir šiek tiek gabalėlį tepalo įdėti ten, kur liečiasi plastikinės detalės. Tai va dabar tai padarysiu. Nu ir štai, spiruoklė susiradau. Ir vėl naudoju tą patį ličio tepalą. Ir čia va mygtuko mechanizmą biškelį sutepu. Čia daug nereikia, žinoma. Čia nereikia persistengti. Bet va šituos visus mechanizmus, visus tuos plasmasiukus, kurie laiko šitą, kuris slankioja čia iš apačios, irgi duodu šiek tiek tepaliuko. Blogiau nebus čia, tikrai. Tepaliukas visur sulengvins slankiojimą ir detalės važinėsis ulele, smagiai. Dabar belieka įkabinti spiruoklę, uždėti šitą plasmasiukę ir vėl žiūrėsim. Nu gerai, gerai, parodysiu dar ir kaip tą spiruoklę įkabinu. Tai vat apvalusis spiruoklės galas eina pirmiausiai ant vieno kabliuko, o tas pailgasis galiukas, aš jį persimaunu vat per tą patį degtuką, per kurį su kuriuo tepiau, ir užkabinu ant čia esančios auselės. Ir dabar mechanizmas puikiausiai, lengviausiai vaikščioja. Žinoma, tepaliuko dar nepamaišytų įdėti ir į vyrius. Va čia. Aš jau jo įdėjau čia, nes jis atsidarydavo tik iki pusės taip iš pradžių. Atmesdavo jį, neužtekdavo jėgos, nes čia va būtent buvo didelis pasipriešinimas plasmasė į plasmasę. Čia irgi va biškį patepiau tose vietose. Nu ir dabar dangtį atmeta gana šauniai. Va. Ups. Gal net jau per stipriai. Bet konsolė bus ant stalo taip, tai va švelniai atsidarys. Nu ir beveik kaip ir viskas, beliko tik susukti varžtus. Ir sukdamas varžtus, aš irgi tokį turiu dalykėlį, kad varžtus suvilgau į tą patį ličio tepalą ir vėl dedu į varžtavietę. Ir taip jis susisuka daug smagiau, negu kad būtų be tepalo. Be to varžtai yra parudyje ir tepalas juos apsaugos nuo tolimesnės korozijos čia. Kągi, Mindaugai, štai ir tavo konsolė. Išvalyta, sutvarkyta, na ir žinoma pultelis, kurio prašiai. Na, Mindaugas paklausė tiesiog, ar aš neturiu atliekamo PlayStation 2 pultelio, nes kai jis nusipirko šią konsolę, prie jos buvo tik PlayStation 1 pultelis. Na, o aš turguose visada prisimedžioju pakankamai PlayStation 2 pultelių. Na, jie būna sugedę, man tai nėra labai svarbu, nes aš jau jų remonto metodiką jau esu atidirbęs. Nu ir sutvarkau tos pultelius, žinoma, perku, kur yra tik labai jau geri dar korpusai, kad nebūtų visai nudroštas, kad turėtų va tokią gražią išvaizdą.
tarsi kolekcinė išvaizda dar. Nėra ten nubalnotas, nutrankytas, nudaužytas. Tai va tokius paimu ir sakau, kad man nesvarbu ar veikiantis ar neveikiantis, bet aš juos sutaisau ir štai, kai reikia žmogui, ar ir šiaip į kokį Vintedą esu įdėjęs, tai, nu, tiesiog turiu ką pasiūlyti. Tai štai Mindaugai ir tau atitenka puikus Hori pultelis, kuriame yra pakeista kontaktinė plėvelė, viskas išvalyta, nu ir pats konektoriukas ilituotas irgi naujas, tai šis džiostikas yra pilnai remontuojamas ir labai lengvai, netgi pats gali suremontuoti, netgi to nedaręs. Tiesiog nusipirki tinkamą plėvelę iš AliExpresso ir iš atsukęs džiostiką tiesiog pakeiti plėvelę ir ten į konektoriuką sukiši. Viskas, džiostikas sutaisytas. O iš pradžių esate matę, kaip tie džiostikai šiek tiek reikia litavimo, kad sutvarkyti juos būtent paruošti tam tokiam tolimesniam lengvam remontui. Nu, dabar belieka paskutinis išbandymas konsolės ir štai jau esu pajungęs prie televizoriuko. Čia dar įdėjau ir memory cardą štai į konsolę patikrinti, ar jisai veikia. Tai jis veikia, jis yra aptiktas. Ir dabar vėl į konsolę įdedu tą patį VRC subraižytą diską, tačiau jį nuskaito konsolės. Kaip matote, nuskaito ir šitą, o diskas tikrai yra sudroštas kaip reikalas, bet, kaip sakau, yra skaitomas. Tai dabar šitą diskiuką dedu į konsolę ir pabandysim truputėlį pasivažinėti. Ar pavyks mums pasivažinėti? Taip, einu ant disko logotipo ir pažiūrėkim, kaip čia bus. Taip, aptiktas. Galiu vieną šviesą čia išjungti, tik tai blizgina, matau vaizdą dar reikalingai. Kompiuteriukas dirba tyliai. Pažiūrėsim, kaip eis filmukas. Jeigu ir filmukas gerai eis, tai reiškia, lazeris yra dar ho-ho. Esu pritylinęs muziką, kad negaučiau kokio autorinio straiko. Čia žmonės irgi jau pastebėjote, kai kurie žiūrovai, kad dingo muzika iš fono. Taip yra todėl, kad gavau jau įspėjimų dėl pažeidimų. Jo, ir čia nenorėčiau gauti įspėjimo, tad muzika maksimaliai pritylino. Ir pažiūrėkim, kaip filmukas. Atrodo, eina viskas smooth, nors ir kaip matėt, diskas yra arti kritinės būklės, bet jisai čia nuskaitomas visai gerai. Reiškia, lazeris yra dar geras, netgi DVD. Nu kaip, filmukas eina, tai bandom įeiti žaidimą. Spaudžiu X. Galiu va užsirašyti savo nickname'ą. Kaip be būtų keista, nikas visas neįsitenka, nors čia atrodo daug vietos duota tam, bet neįsitenka. Nu ir užteks bitplak. Nenoriu aš seivinti. Einam į žaidimą. Štai ir meniu. Na ir paimsiu Quick Race. Tiesiog įsitikinti, kad žaidimas užsikrauna ir veikia. Tad jeigu tokios būklės užsikrauna ir veikia, tai geros būklės diskai veiks be jokių problemų. Čia, kiek žinau, muzikinio takelio nėra. Galima pagarsinti. Race. Taip, ir vibracija veikia, viskas ok. Kryželis veikia. Analogai irgi. Nu, viskas, visi mygtukai veikia, dar tuo pačiu pasitikrinau ir džiojstiką. Kad neįduočiau kokio pusiau veikiančio.
No. I am a bad driver. Kažkur turėtų būti resetas. Čia vaizdeliai. Aha, resetina automatiškai. Ok, tai tiek ir ten norėjau parodyti šį kartą. Mindaugo konsolė sutvarkyta. Tai toks ir buvo šio video tikslas. Dėkoju, kas pabuvote kartu ir iki kitų kartų. Iki!